Sveiki, mėly žiūrovai, prieš jūsų akis yra gana unikalus daiktas, kurio apžvalgą norėsiu padaryti. Tai yra naujasis Huawei Watch D išmanusis laikrodis, turintis kraujospūdžio matavimo funkciją bei elektrokardiogramos matavimo funkcijas. Padarysim tokią trumpą apžvalgą, pasižiūrėsime į dėžutės sudėtį, taip pat atliksime matavimo demonstraciją ir pabaigai pabandysime palyginti rezultatus naudojant įprastą kraujospūdžio matavimo aparatą, kuris yra tik tai tam ir dedikuotas. Taupydamas jūsų laiką, dėžutės turinį jau esu išėmęs ir padėjęs ant stalo, kad galima būtų atidžiau apžiūrėti, ką mes ten rasime. Tai vienas iš komponentų, tai yra papildomas dėželis arba manžetė, kur matosi yra pritvirtinta ir oro pagalvėlė, kurie prisipučia ir tokiu būdu suspaudžia riešą, taip yra matuojamas kraujospūdis. Taip pat yra pridedama liniuotė tam, kad galima būtų lengviau ir paprasčiau išsirinkti tinkamą dydį dėželio, kurį galima lengvai pakeisti ir naudoti pagal tai, kokio diametro yra jūsų riešas. Tai matosi uždėjus liniuotę, pamatavas matosi, kad tarkime mano yra L dydžio ir maždaug 14 segmente turėtų būti atliktas užsegimas tam, kad būtų patogus jį dėvėti. Sekantis dalykas, tai matosi, kad yra medžiaginiai tokie apklotukai L dydžio oro pagalvėliai ir M dydžio oro pagalvėliai tam, kad galima būtų susidėvėjęs esamai pakeisti į naujas. Šie medžiaginiai apklotėliai jie yra būtini praktiškai tam, kad oda kvėpuotų ir tuo pačiu metu neprakaituotų. Tai veikia tiesiog puikiai, nes visą dieną nešiojant laikrodį, nepaisant to, kad ranka gali suprakaituoti ir panašiai, tai čia jokio, sakykime, jokio dirginimo, jokio prakaitavimo šioje vietoje nėra. Na ir paskutinis priedas čia matosi yra toksai dangtelis, kuris leidžia išėmus, tarkime, pagalvėlį, jeigu nenorima jos nešioti, tai galima ją tiesiog atsekti nuo dirželio apačioje ir viršuje ir vietoj užsegimo, kur yra atliekamas pripūtimas, galima panaudoti tiesiog dangtelį, uždengti tas technologinės ertmes ant pačio laikroduko. Na ir paskutinis dalykas, kuris lieka, tai yra įkroviklis. Su priedas jau spėjom susipažinti, o dabar esminis momentas, tai yra kraujospūdžio matavimo funkcija. Čia matosi, kad yra piktogramą tiesiai ant ekrano, arba galima paleisti tą meniu, naudojant mygtuką apačioje, kuri turi raudoną tokį apvadą. Paspaudus jį yra atsiranda funkcija, leidžianti pamatuoti kraujospūdį. Pradedant matuoti, reikia ranką padėti būtent tokioje pozicijoje, kaip yra nurodyta, tam, kad būtų tinkamai atliktas matavimas. Tai matosi, kad šiuo metu pradeda pūsti į pagalvėlę orą, na ir po truputėlį didėja spaudimas ir aš jaučiu, kaip suspaudžia mano ranką. Netikus kraujospūdžio matavimo procedūrą naudojant Watch D, štai tokius rezultatus gavau. Puikiai žinau, kad pas mane yra problema su kraujospūdžiu, tai aš turiu pirmos stadijos hipertenziją, tai ir visi rezultatai matomi čia yra visai tikėtini. Būtent dėl to aš ir nešioju šį laikrodį tam, kad galėčiau stebėti savo kraujospūdžio būseną. Na ir kaip eksperimentą pabandysime tą patį veiksmą atlikti naudojant žastinį medicininį kraujospūdžio matavimo aparatą. Pasižiūrėsime, ant kiek skirsis rezultatas vieno ir kito aparato. Tik tai užsidėsiu manžetę ir pamėginsime atlikti šios veiksmus. Štai tokį rezultatą mes gavome, matosi, kad sistolinis spaudimas pas mane 154, kai šiuo atveju 148 buvo išmatuotas naudojant laikrodį, ir matosi, diastolinis yra irgi 99 išmatuotas laikrodžio, 92 išmatuotas aparato pačio. Tai vėlgi, matome, kad rezultatai labai panašus, vėlgi, atliekant matavimus netgi su tuo pačiu įrenginiu, galima kiekvieną kartą gauti šiek tiek skirtingus rezultatus, nes tai yra normalus dalykas, tam tikra deviacija. Dar viena funkcija, kurią noriu parodyti, tai yra elektrokardiogramos matavimo funkcija. Nuspaudus meniu mygtuką, pasirinkam EKG, tuomet reikėtų užfiksuoti ranką stabilioje pozicijoje, pridėti pirštą prie esančio raudono pažymėto mygtuko, palaikyti ir bus atliekamas matavimo veiksmas. Kaip matote tokį rezultatą aš gavau, jokių problemų nesimato. EKG matavimo rezultatus galima rasti Huawei sveikatos aplikacijoje, kurioje yra instaliuota telefone. Man pasirenkam įrenginį, pasirenkam EKG funkciją ir matosi ką tik išmatuotos funkcijos rezultatai. Tai
galime praplėsti ir pasižiūrėti, kaip atrodo atlikus kraujospūdžio matavimo bei elektrokardiogramos procedūras, galima iš arčiau susipažinti su pačiu laikrodžio konstrukcija. Nuėjus į laikrodį galima bus iš arčiau jį pasižiūrėti. Pats dirželis yra gana platus ir prie jo taip pat yra pritvirtinta pagalvėlė, kuri išsipučia, kai yra atliekamas kraujospūdžio matavimas. Pagalvėlė tvirtinasi dviejose vietose. Apačioje čia esančia tokia kilputė ir viršuje padus šį mygtuką. Yra atlaisvina pagalvėlė ir galima pakeisti pagalvėlę arba uždėti prieš tai rodytą dangtelį, kuris uždengs pilnai šitas technologinės ertmes tam, kad nepatektų drėgmė arba kitos nepageidaujamos medžiagos. Taip pat kitoje pusėje yra oro paėmimo anga su tinkleliu, galima sakyti taip, filtru. Žiūrovai, ką tik turime puikią progą susipažinti iš arčiau su Huawei Watch D išmaniųjų laikrodžių turinčių unikalią funkciją, tokia kaip kraujospūdžio matavimo bei elektrokardiogramos. Pasižiūrėjome, susipažinome su dėžutės turiniu, taip pat jį palyginame matavimo rezultatus naudojant ir įprastą medicininį kraujospūdžio matavimo aparatą. Kaip matėte, rezultatai yra adekvatus ir tuo aš esu labai patenkintas. Šiam kartu tiek, ačiū, kad žiūrėjote. Ir iki.